Man po, Gediminai, man pokytė reitingą, karočią, aš gyvenu. Nu, karočią, gyvenu ir gyvenimą, o ne reitingą. Čia jum gal reitingai bus, kad aš prisijungiu. Karočia, Gediminas, aš tau daugiau nieko nesakysiu, nes tu, ble, aš tai pridėjau į laivą, tu šūdą mali, net nepriemiai, tu nepriemiai, karočia, tai aš, na, kiem duchės, jis nelabai nori šiai, ypač su portugalais nenori šneikėti. O kažką tu čia nori prieš reitingų gal gauti, karočia, laikų, na vai, kebra, prašau labai, dėkit Gedimino visi laikus, nes jis dėl to jį išatyja. Tai dėkit jam žmogų laikų, karočia, tikrai. Padėkit jam žmogų laikų. Tai Jonui, tai faktas, kad jis bijo bazarį, nako. Kurva, jis tikėtas yra pripysęs, nako, o blaivas jis, nako, va. Jonui gali bybį čiulpti, visiems čia gali bybį nučiulpti. Va, ir okelį gali bybį nučiulptis, nako, tik drąsus yra pripysęs, jis, nako. O tokia drąsa, tai man, nako. Drąsuoliai, kurva. Oi, ne, čia, blėt, apie metus laiko. Vygi. Apie metus laiko. Tikrai komforto per tos metus nepajutau, tik tai blogą variantą. Valgyt sunku. Realiai nevalgiau, o tu rygi, tiesiog rygi, eiktų, nu, aš. Ir prasidėjo man skrandžio problemas visas. Nu, blėt, jis dar, nako, žok. Rebeka, jis blaivas yra užduka, jis tikėtas yra pripysęs, na. Niek, aš palauksiu, kada jis darys laivus, karočia, aš pats prisijungsiu prie laivą, blė. Tai aš iš šuns vienas išdėsiu tą duhelį, blė. Jis čia baigsiu įrodinėti savo tiesas, na, kažkokias malolietko. A gerdi, ką tu čia, kurva, gedai, kurva, aš prieš moterį šokinėjai, debilė, na, kurva, čia pagausi, aš tau, kurva, skūrą nulupsi, blėt. Kas čia palauk, kur čia pakomentavo, kurva, prieš kažką, nu. Kur tas geds, kurva, jabans, na, kurva, mišnis. Myšvedris, kur tas myšvedris yra, kurva?